Labas, noriu Jūs pakviesti kartu su manim, nueiti į žinių radiją. Papasakosiu, kaip mes kuriam laidą augalų entuziastai, kodėlgi mes ją kuriam apskritai ir šiek tiek užeisim parodysiu tokius kaip behind the scenes, užkulisius, kaipgi tenais viskas vyksta. Einam. Tai papasakosiu šiek tiek apie šitą mūsų naują laidą augalų entuziastai. Ja, bus galima pamatyti, gal jau galima pamatyti, žiūrint, kada žiūri šitą video. Kiekvieną šeštadienį per žinių radiją ir laidą sudaro dvi dalis. Pirmoji rubrika vadinasi sezoninė virtuvė ir ją veda Renata Ničajienė, tai jinai pati dar pasakys keletą žodžių apie savo rubriką. O antroji rubrika yra geltono karučio rubrika ir ją vedu aš kiekvieną kartą su kitu pašnekovu. Tai toj sezoninės virtuvės rubrikoje mes kalbam apie valgomus augalus, kaip juos užsiauginti ir ką galima iš jų pasigaminti. Žodžiu, apie tą sezoniškumą, kažkokį tai skanumyną, žodžiu, pabandysim skatinti visus auginti ir gaminti. Sezoninės virtuvės rubrikoje mes šnekame ne tik apie tai, kaip užsiauginti, bet kaip ir pasigaminti kažką tai skanaus iš vietinių sezoninių daržovių, vaisių, na ir kaip juos skaniai suvartoti, kad tas derlius būtų naudingas. Jo, ten mes jau kalbam apie visokius ridikėlius, rabarbarus, špinatus, salotas, smidrus. Taip, apie pačias tas sezoninės daržovės, arba uogas, arba kažką, kas yra labai labai sezoniška ir dalinamės savo patirtim ir savo praktiką, kaipgi reikėtų teisingai auginti. Ir ką skanaus pasigaminti, aišku. O geltono karučio rubrikoje aš kiekvieną kartą kalbinsiu pašnekovą įvairiomis temomis, kurios bus susijusios su dizainu, dekoratyviniais augalais, su miesto apželdinimu, su tokiom temom, kaipgi padaryti, kad kiemas būtų gražus ir stilingas. Žodžiu, turėsiu įvairiausių pašnekovų ir augintojų, ir arboristų, ir miesto planavimo specialistų. Ir dizainerių, kraštovaizdžio architektų, žodžiu, labai daug įdomių žmonių ir aš labai tikiuosi, kad šitos 40 minučių neprailgs. Laidos augalų entuziastai tikslas yra, norima paskatinti klausytojus, kurie nebūtinai yra susiję su tiesiogiais augalais, nėra būtinai kažkokie augalų fanatai ir panašiai, šiek tiek paskatinti juos daugiau pasidomėti. Tai dėl to ir pasakom ir apie visokiausius sezoninius augalus, kaip jis augint, kai ką jis pasigamin. Ir dėl to pasakojam apie dizaino visokiausias vingrybės. Jau vien iki šiol mes esam įrašę į vairiausias laidas ir apie žydinčias pievas, ir apie tai, kuogi puošiasi Kauno želdynai, ir apie varpinis augalus, ir apie vaismedžių sodinimą. Žodžiu, vairiausias tokias temos, kurios galėtų būti įdomios žmogui, kuris turi kiemą, turi sodybą, turi bent jau palangę, kurias gali auginti. Arba tiesiog nori praplėsti savo akiratį ir sužinoti apie šitus dalykus daugiau. Tai jeigu faina šitą idėją, jeigu patinka, spauskit laiką. Galite visas laidas susirasti ir geltono karučio playlistuose, kuriuo atskira playlistą būtent augalų entuziastai pavadinimu skirta šitai laidai, kur galite įrašus rasti. Ir aišku, pasimatysim kaip visada ir šitam YouTube kanale, prenumeruokit. Iki.